Sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes toliau tęsiam Gatavai City misijas. Tai va, vykdom toliau printvorkų misiją. Hit the courier. Alright, the courier's moving the plate from the docks today. I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have 5 minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year. Either way, I want green rolling off the presses 5 minutes after I get back. Got it? Don't you worry, Tommy. We'll be ready. Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of. All right, everybody cool? I'll catch you later. Greitai dabar. Reikia, ten atskrenda lėktuvas, ten su didelė pinigų suma, ten kurjeris, ir mums ten reikia jų pinigus, nu kaip ten paimti, pavogti, ir reikės ten patį pagrindinį nužudyti žmogų. Va, mums reikia plaukti, kol kurjeris nusileis ten prie jų dokose. Va. Aš kol kas privažiuosiu arčiau. Va. Ir biškuliuką palauks. Man rodos, kada nusileisiu, iškart pradėsiu šaudyti. Mato ten kiek daug snaiperiukų. Kada nusileis tas sraigtasparnis. Va, net matosi. Ten subėgs daugelis ir aš už kartą važiuosiu jų šaudyti. Oi! Ne. Kaip ir viso to. Nu jo, lygiai važiuojam. Kuris iš tikrųjų turi važiuoti, tai nežinau. On kiubanai kažkodėl padėjo. Nežinau dėl ko. A jo, man rimtai dar dvi žudutės. Gerai. Mes iš jų atkirtom. Paėmėm tą pinigų sumą. Oi, biškį. Tikriausiai, va, iški praleidų įvartą. Štai va, atvenšėm jiem pinigus. O ta, haitiensai. Gerai. Štai va, printvorko setai vykdėm. Štai va, galėsim gauti po 8000, mes jau ten padėjom viską atsigauti. Gerai, štai va,
Misija įvykdyta, su jumis buvo L2 Gamers Team ir norėtume, kad mums prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki. Ką jūs dar? Fibin. Out. I'll see you later. Don't I sound dumb? Must be impending death.